Jeigu manote, kad šitą norėtumėt pašlovinti Dievą, vis dar galite perbėgti į kitą koridoriaus pusę. Ten vyksta gyvųjų akmenų susirinkimas. Ir šiaip, jeigu norėsit palisėti, visada galima bus išeiti tik tai taip, kad netrukdytumėt kitiems. Visi laikrodžiai rodo, kad jau mes turėtume pradėti. Labai džiugi proga. Tikrai daug priežasčių pasidžiaugti to, kas vyksta Kaune ir kame mes dalyvaujame. Turbūt visi gerai žinote Paštuvos seserų vienuolyną esantį netoli nuo Kauno. Turbūt daugelis esate ir buvę tenai ir ne kartą. Aš vis mėginu prisiminti pilną pavadinimą. Čia kažkur yra knygoje, tai parašyta Švento Juozapo ir Švento kūdikėlio Jėzaus Teresės basųjų karmeličių vienuolynas. Aš daug kartų kartosiu ir išmoksiu. Tai džiaugiuosi dėl to, kad seserys šiaip labai retai palieka savo vienuolyną ir kur nors keliauja. O dabar atvyko čia pas mus net keletas. Labai džiugu pristatyti ir pakviesti vienuolyno vyresnėje seserį Jėzaus Laimą, kurios dėka vienuolynas nėra tik vienuolynas, bet dabar jau yra knygų leidykla. Knygas labai lengva pažinti iš to, kad na, tokia labai panaši į abitą ruda spalva ir tas ženkliukas, kryžius, trys žvaigždės, na ir daug kitų dalykų, kurių turbūt dar neižvelgiu čia, tik tai seseris tai žino. Turime svečių iš Vilniaus. Atvyko sena gera bičiulė, kurią labiausiai turbūt pažįstu kaip redaktorę, kuri beje ir redagavo šią knygą, Elvyra Kučinskaitė. Tai mums garbė būtų, jeigu irgi taip pat ateitumėt čia, tiesiog papasakosit, kaip jūs esate susijusi su šia knyga. Ir turime svečių iš labai toli, nors na, turbūt Ispanija šiais laikais nėra labai toli. Tai visų pirma, turime tėvą, karmelitą, Luį Rostegui Gamboa. Irgi taip pat vis dar nemoku ištarti tų ispaniškų vardų ir pavardžių, bet ačiū Dievui, kad mes turime nuostabią vertėją. Ta, kurios dėka pasirodė dvi knygos, net ne viena, Šventos Jėzaus Teresės tobulumo kelias ir Kryžiaus Jono šviesos ir meilės posakiai, seserį Ieva iš Ispanijos, kokios vietos? Kalahoro, sako. Nežinau, kur tai yra, kada nuvyksiu į Ispaniją, būtinai aplankysiu tas ypatingas vietas. Ir be abejo, jūs jau daug kas, matau, rankose laikote knygas, kas dar ne, tai po šio mūsų pokalbio nebejojau, kad įsigysite. Man giliai viduje iš tikrųjų džiugauja širdis. Tikrai yra nuostabios knygos, kurias visada norėjau perskaityti lietuviškai ir puikiai išverstas. Tai darysime gal taip, pakalbėsime iš pradžių apie vieną knygą, paskui apie kitą knygą ir jau dabar galite pradėti galvoti klausimus. Turit pakankamą laiką pagalvoti, ko aš norėčiau paklausti šių žmonių, kurie čia dalyvauja pristatymą. Aš neprisistačiau pats, esu Valdas Mackela, teologijos mokslų daktaras, katechetas kartais šitoj salėje skaitantis paskaitas katechumenate, nu, ir dar kai kur. Tai pradėsime gal tada nuo toliausiai, gal prašysiu sesers Laimos papasakoti apie šį sumanimą. Kaip jūs nedidelė vienuolyje ryžotės tokiam dideliam sumanimui versti bažnyčios mistikus, daktarus, šventuosius ir pažydinti Lietuvos žmonės su šiuo dvasingumu? Negaliu nepaminėti, kad visas tas sumanimas buvo, visą tą sumanimą buvo galima įgyvendinti tik tai dėl to, kad Prieš kažkiek tai metų viena bendruomenė Ispanijoje panoro padėti Lietuvos bendruomeniai. Padėti ta prasme, kad pažintų, kad Lietuvos skaitytojas ir mes karmelitės galėtume susipažinti su Kryžiaus Jonu ir Terese. Tai,
ta pagalba juos pakvietė. Pakvietė seseris atvykti išmokti ispanų kalbą ir nuvyko kelius. Jėva tarp jų išmoko ispanų kalbą ir pradėjom galvoti apie vertimą. Pirmiausiai apie tą, tai buvo išverstas šitą tobulumo kelią pasirinkom dėl to, kad Teresė rašė tobulumo kelią savo seserims, tai nusprantama, kad mes tą pasirinkom, tą knygą. O šviesos ir meilės posakius, tai dėl to, kad nebuvo dar tame, kas jau išėję, laiškai jo reiškia ir kiti tie mažesniai raštai, tai nebuvo šviesos ir meilės posakių. Tai maždaug taip. Bet dėka Ispanijos bendruomenės, kurios dėka turim tuos raštus visus. Kaip žinia, ir tas basųjų karmelitų judėjimas iš Ispanijos kilęs, tai ten vis dar šaltinis yra, ar ne, ir šten mus pasiekia ir knygos, ir taip pat gyvas žodis, kurį galėsime išgirsti. Bet prieš tai dar noriu paminėti, kad, na, jei kas esate leidę knygas, nežinau, ar čia yra tokių žmonių, kurie bandė išleisti knygą, tai žino, kad tai nėra labai paprastas dalykas, nes reikia žmonių išmanančių tą dalyką. Reikia knygą padaryti gražią ir nežinau, ar čia yra, bet dailininkė Silvija Knezekytė tikrai papuošė šią knygą. Ja tikrai malonu paimti į rankas. Yra graži knyga. Dar knygos turi būti graži kalba. Jinai turi maloniai skaitytis. Ir čia ranką pridėjo Elvyra Kučinskaitė. Man tiesiog įdomu, kaip buvusiam žurnalistui, atsimenat, buvom kolegos, aš iš to laiko vis dar mėgstu klausinėti žmonės, kas jūs suvedė su seserim karmelitėm ir kaip vyko tas jūsų bendradarbiavimas leidžiant šias knygas? Bijau, kad mūsų suvedė Teresė Vilietė, nes vieną gražią dieną man sulaukiau sesers Jėvos laiškučio. Jeigu gerai supratau sesers Laimos sumanimo, su prašymu ar paklausimu, ar imčiausi šios knygos. Kadangi nelaimiai esu spontaniškas žmogus ir šis darbas man pasirodė labai įdomus, tai viena, labai vertingas antra ir labai stiprus iššūkis trečia, tai aš negalėjau atsilaikyti ir labai greitai pažadėjau. Paskui išsigandau, tada sesuo Jėva ėmėsi mane raminti laiškais ir tada aš nuvykau į Kalahorą, turėjau tokį džiaugsmą, malonę nuvykti ten ir gyventi pas seseris visą mėnesį, kiek buvo įmanoma melstis jų ritmu, būti su jomis ir labai intensyviai dirbome mudvi su Jėva. Tai iš manęs nebūtų buvusi kokia redaktorė, jeigu Jėva nebūtų buvusi šalia ir mes kiekvieno sakinio ir kiekvieno žodžio nebūtume svėrusios kiekviena iš savo pusės ant tokių labai tokios vidinės kalbos klausos svarstyklių. Sutarėme su seserimi Jėva, kad jinai gins autentiką, o aš ginsiu lietuvių kalbą. Na, mums šiaip dialogas labai neblogai sekėsi. Kaip pats toks, nežinau, koks yra rezultatas spręsti jums. Aš turėjau visą laiką tokią įtampėlę ir baimę, kad pernelyg, na, rūpėjo Teresės kalbą perteikti, kadangi tai šnekamąją kalbą parašyta knyga, perteikti lietuviškai pakankamai gyvai, bet nesupaprastinti visko. Tai va, kaip mums pavyko, džiaugsimės, jeigu mums kada nors pasakysite kokiu nors būdu, nes jeigu lauktų tolimesni darbai, kiekviena įžvalga labai pasitarnautų. Visada labai gera girdėti, kad tai nėra pabaiga, kad jūs esat įkvėptos ir turite sumanimų tęsti vertimą ir redagavimą toliau. Tuo pačiu norėčiau sesers Jėvos paklausti,
kaip tas gyvenimas Ispanijoje, buvimas Karmelite ir dar didžiųjų Karmelio mistikų ir šventųjų vertimas. Koks tas buvo gyvenimas ir kiek laiko truko šių knygų vertimas? Vertimas iš tikrųjų truko netrumpai, kadangi reikėjo derinti tą mūsų tą paprastą karmelitišką gyvenimą ir visą dienos ritmą derinti su vertimo darbu. Tai įsitarpdavo įvairios pareigos, įvairūs užsiemimai. Iš tikrųjų, knygos buvo ėmusios prieš keletą metų, bet su pertrukiais ir turėjau palikti ir vėl imtis, bet nuo praeitų metų rugpjūčio mėnesio mane seseris atleido nuo kitų pareigų ir kitų darbų, galėjau tada visiškai atsidėti vertimui. Žinoma, mūsų dienotvarkėje nėra skirta daug laiko, daug valandų tokiam darbui, tad vis vien turėjau dalyvauti bendrose maldose ir kitose pareigose dienotvarkė, kur kartu su seserimis būti, bet likusi laiką galėjau skirti tam darbui ir žinoma, tai buvo tam tikras iššūkis visą tai suderinti, bet kartu tai buvo ir didelė dovana ir iš tikrųjų daug, daug iš to gavau ir man buvo didelė malonė visą tai. Ar sunku prakalbinti Teresą ir Joną lietuviškai? Na, nelengva. Vis vien jie rašė 16 amžiaus ispanų kalbą ir kiekvienas jų rašė skirtingai. Teresė šnekamąją kalbą, jos raštus versti yra vienaip sunku, nes nuolat nukrypsta nuo temos, nebaigia sakinio arba įterpia kitų minčių, paskui vėl grįžta. Yra daug šnekamosios kalbos posakių, kuriems reikia surasti atitikmenį lietuviškai. Ir ne visada lengva, kartais reikia ieškoti, ką jinai iš tikrųjų norėjo pasakyti, nes skiryba nėra aiški, net ir ispaniškai, tartis su seserimis bendruomenėje, taip pat kartais netgi su kitų specialistų pagalba ieškoti išeičių. Tai čia Teresės, o Kryžiaus Jono kalba yra daugiau teologinė, scholastinė, kitaip yra sunku jį versti, nes lietuvių kalboje taip pat yra terminų, kurie dar nėra įsitvirtinę ir reikia ir kūrybiškai ir ieškoti, ir kaip Elvyra minėjo, ir kad lietuviškai atitiktų tai, ką norėjo pasakyti, ir kad nerėžtų, taip sakant, ausies nei akies skaitytojui, žodžiu. Tai buvo tam tikri iššūkiai, bet kartu tai buvo ir didelė dovana man taip pat galėti juos prakalbinti lietuviškai. Dar paminėsiu, kad knygos yra su įvadais, visada yra gerai knyga su įvadu, nes neįpuoli į tekstą, kurio nesupranti arba supranti mažai ir bandai kapanotis, bet esi palaipsniui įvedamas į to meto literatūrą, situaciją. Tai čia reikia padėkoti tėvui Salvador Ros Garcia, kuris parašė puikius įvadus ir komentarus. Ir taip pat kitas tėvas atvyko gyvai pristatyti šių knygų, tai dar paprašysiu sesers Laimos papasako truputėlį, kas yra mūsų svečias. Gal visko neskaitykite, tiesiog jūs gyvai jį pažįstate, tiesiog svarbiausius dalykus paminėkit. Tai, žodžiu, kiek jau žinoma iš tų biografijų, kurios buvo visur, kur platinamos, ir tai aš truputėlį tik tai gal apie tai, kiek jis susijęs su vertimais. Reiškia čia, kad įvairiose ordino bendruomenėse ėjo ugdytojo ir dėstytojo pareigas, kad straipsnių, daugybė straipsnių karmelitiško dvasingumo temomis autorius, kuris rašė daugiausiai apie tikėjimą šiuolaikiniame pasaulyje. Bet kaip vertėjas, dar yra, kaip jis yra vertėjas į ispanų ir baskų kalbas, buvo atsakingas už kai kurių Šventojo Kryžiaus Jono raštų vertimą į baskų kalbą. Taip pat į baskų kalbą jį išvertė Friedricho Helderlino poeziją. Tai čia tiek, kiek susiję, čia žinoma, kad buvo ordino generolų išrinktas 2003-2009 metais.
Ir kad šiais metais vėl išrinkta Šventojo Joakimo provincijos Navara provincijolų. Ir galiu pasakyti, kad jau nuo vakaro ir šiandien popietės klausiau tėvo Luis ir tikrai, man atrodo, jisai perpratęs tai, kas yra parašyta šitose knygose. Tai dabar ir paprašysiu tiesiog papasakot, kodėl Šventosios Jėzaus Teresės tobulumo kelias yra reikšminga knyga, kodėl buvo svarbu ją išversti į lietuvių kalbą. Me permito dos palabras previas. Primero pido perdón a la traductora Eva, porque noriu pasakyti kelis įžangos žodžius. Pirmiausia, atsiprašau vertėjos Ievos. Porque me suelo olvidar que tengo una traductora al lado. Nes paprastai pamirštu, kad šalia yra vertėja. Y sin cortar el discurso continúo hablando. Ir nesustodamas kalbu toliau. Y segundo, mi gozo, mi alegría de ver aquí tanta gente, tantas personas interesadas. Antras dalykas, džiaugiuosi matydamas tiek žmonių čia susirinkusių ir besidominčių. En la presentación de estos dos libros no es común, yo creo, la presentación de libros religiosos que se junte tanta gente. Manau, la experiencia que yo tengo no es común. Mano patirtis rodo, kad nėra įprasta, kad į religinio turinio knygų pristatymo susirinktų tiek žmonių. Gracias y enhorabuena. Ačiū ir sveikinu visus. Creo que la cultura religiosa y católica en este país está muy viva. Manau, kad religinė kultūra šioje šalyje yra labai gyva. Y ahora, respondiendo a la pregunta por qué era importante la traducción del Camino de Santa Teresa. Dabar atsakydamas į klausimą, kodėl yra svarbus vertimas Teresės tobulumo kelio. Primeramente tiene importancia por lo que llamamos la familia carmelitana, comenzando por las hermanas carmelitas. Pirmiausiai jis yra svarbus karmelitiškai šeimai, pradedant seserimis. Esto es una evidencia, conociendo la orden en Asia, etcétera, donde muchas veces miembros de la orden no conocen los textos fundamentales de la orden misma. Pažindamas ordiną plačiai, žinau, kad kitose kraštuose, pavyzdžiui, Azijoje, ordino nariai neturi galimybės skaityti mūsų šventųjų steigėjų raštų. Y partiendo de esta necesidad obvia de que conozcan a Santa Teresa sus hijas e hijos. Yra savaime suprantamas poreikis, kad Teresės raštus pažintų jos sūnus ir dukteris. Santa Teresa de Jesús es una figura de la Iglesia universal. Šventoji Teresė yra visuotinės bažnyčios figūra. La primera mujer que el Papa Paulo VI declaró doctora de la Iglesia. Pirmoji moteris, kurią popiežius Paulius VI paskelbė bažnyčios mokytoja. Venciendo finalmente las objeciones seculares. Įveikęs šimtus metų trukusį pasipriešinimą. Que de alguna forma se oponían a una declaración de esta clase. Nes buvo prieštaraujama tokiam jos skelbimui. Con una interpretación muy literal y rigorista de la frase de San Pablo, las mujeres en la iglesia que se callen, estén en silencio. Taip raidiškai pažodžiu interpretuojant Šventojo Pauliaus tą sakinį, kad moteris bažnyčioje tegul tyli. Pero finalmente, exegéticamente, esa frase se interpretó en su sentido y que el Espíritu Santo en la Iglesia no tiene límites y puede derramarse sobre todas las personas. Galiausiai buvo suprasta, kaip iš tiesų reikėtų interpretuoti šią frazę ir kad šventoji dvasia nestato jokių ribų. Y también que mientras tanto Santa Teresa, como Santa Catalina de Siena y otras mujeres que se han visto después, de hecho
aun sin la declaración oficial de la Iglesia como doctoras, han sido maestras de vida y de enseñanza. Ir kad Šventoji Teresė, panašiai kaip ir Kotryna Sienietė ir kitos moteris, net ir nepaskeltos bažnyčios mokytojomis, iš tiesų buvo mokytojos savo gyvenimu ir mokymu. Y en esa línea, más recientemente, en 1997, Teresa de Lisieux fue también declarada doctora de la Iglesia, porque en el siglo XX se había convertido en maestra en la Iglesia. Panašiai ir 1997 metais šventoji Teresė iš Lizie buvo paskelta bažnyčios mokytoja, nes ji 20 amžiuje buvo tapusi mokytoja bažnyčioje. Yo espero y nosotros esperamos que todas las obras de Santa Teresa se traduzcan a vuestra lengua, que se merece. Tikiuosi, kad visi šventosios Teresės raštai bus išversti į lietuvių kalbą, kaip derėtų. Y dentro de esas obras completas, pues ahora tenemos el camino de perfección. Dabar yra tobulumo kelias. Porque tiene un objetivo más bien práctico, bastante práctico. Šios knygos tikslas yra pakankamai praktiškas. Aunque todo lo que escribe Santa Teresa no es una cosa teórica, es práctica. Nors ir visa, ką rašo Šventoji Teresė, nėra vien teorija, yra praktiniai dalykai. Pero especialmente esta obra escribió a petición de sus hermanas de comunidad, la primera comunidad de Santa Teresa. Bet ypač šią knygą ji parašė savo seserų, pirmosios seserų bendruomenės prašymu. Con una petición concreta de que les explicara algunas cosas de oración para facilitarles la oración verdadera. Seseris prašė jos paaiškinti kai kurios dalykus apie maldą, kurie joms pagelbėtų. Y partiendo de esa intención, les da también avisos y consejos para su vida de comunidad. Ir tuo pasinaudodama ji taip pat dar duoda daugiau patarimų ir perspėjimų. Para que vivan, para que vivan jų gyvenimui bendruomenėje. El Evangelio de Jesús en ese lugar concreto de la comunidad. Kaip gyventi Jėzaus Evangeliją toje konkrečioje bendruomenėje. De modo que es un libro práctico y se puede decir un libro para educar en el espíritu de Santa Teresa. Tai yra praktinė knyga ir skirta lavinti, ugdyti Šventosios Teresės dvasioje. En sus ideales y en lo que llevaba en su corazón. Ugdyti jos idealus ir tame, ką ji nešiojosi savo širdyje. Esto es importante para la interpretación, porque pueden sorprender algunas expresiones. Tai yra svarbu, nes kai kurie jos išsireiškimai gali stebinti. Porque ella escribe con mucha confianza, como si estuviera hablando. Ji rašo labai laisvai, dideliu pasitikėjimu, tarsi kalbėtų. De hecho, a lo largo del libro, en vez de decir he escrito, os he escrito, dice he dicho, he hablado. Dažnai knygoje užuot rašiusi, kaip aš rašiau, kaip jinai sako, jau sakiau, jau kalbėjau. Sí, me he olvidado de lo que he dicho antes. Voy a repetir, por si acaso. Pamiršau, ką sakiau anksčiau, dabar pakartosiu. Es decir, es muy espontáneo, como si fuera una conversación con ellas. Labai spontaniškai, tarsi kalbėtųsi su jomis. Por eso, afirmaciones suyas pueden sorprender, pero hay que partir y entender como de una conversación con las hermanas de la comunidad. Todėl, nors kai kurie jos posakiai gali stebinti, reikia tai suprasti, kaip jos pokalbį su seserimis, konkretų pokalbį bendruomenė. Pero lo que ella quiere es vivir fielmente, perfectamente, dice ella, los consejos evangélicos, lo que Jesús quiere en el Evangelio, eso lo que quiere. Ji nori ir siekia tobulai gyventi Evangelija, evangeliniais patarimais. Sí, en una comunidad religiosa, en una comunidad taip, vienuolių bendruomenėje.
pero consejos evangelio y por eso evangelinius patarimus arba evangelija. Hay una doctrina universal para la iglesia. Todėl galim sakyti, kad yra jos mokymas universalus skirtas bažnyčiai. Habla de la oración y habla también de las virtudes necesarias en la comunidad, sin las cuales la oración no es auténtica. Ji kalba apie maldą, bet taip pat kalba ir apie dorybės, kurios yra reikalingos, būtinos, be kurių malda nebūtų autentiška. Sudėsiu du klausimus į vieną, kurie man labai rūpi. Tai vienas dalykas tai yra slėpinys, kad knygos parašytos prieš kelis šimtus metų vis dar traukia skaitytojus. Ir neįtikėtina, kad tokios populiarios yra šių ispanų mistikų knygos, kad visi tik ir laukia, kada pasirodys nauja knyga, naujas vertimas. O juk rašyta tai buvo vienuoliams, kurios gyvendavo už grotų, užsidariusios labai griežtai. Ir galvoju, kasgi bendra tarp seserų gyvenusių 16-17 amžiuje ir mūsų. Ir kitas klausimas tai yra, kas ta Karmelio dvasingumo esmė, kurios mes ieškome šiose knygose. Bueno, toda la riqueza que tenemos en la iglesia actualmente es una riqueza de muchos siglos, algunos más recientes y otros antiguos, hasta llegar al Evangelio. Visas turtas, kurį mes turim bažnyčioje, yra, galima sakyti, senas, šimtmečių senumo, pradedant Evangeliją. Pero creo que es verdad que puede llamar la atención el hecho de que las obras de Santa Teresa hoy se sigan traduciendo a lenguas nuevas. Iš tiesų gali stebinti, kad ir Šventosios Teresės raštai ir toliau verčiami į kitas kalbas. Sí, las ediciones de sus obras completas serán medio millar en todas las lenguas ya. Galbūt jau siekia pusę tūkstančio jos raštų vertimai į kitas kalbas visame pasaulyje. Sí, pues el secreto está que ella habla de una experiencia cristiana, una experiencia cristiana. Taip yra todėl, kad ji kalba apie krikščionišką patirtį. De modo que ha tenido la experiencia, sin duda, como muchos santos y como muchas personas cristianas han tenido una experiencia particular. Ji turi ypatingą patirtį, kaip daug šventųjų ir daug krikščionių. Pero se le ha concedido también otra gracia, diríamos, que es la gracia de la expresión. Bet taip pat ji yra gavusi ir kitą malonę, tai yra malonę tai perteikti. De hecho, recuerdo que Santa Teresa, lo mismo que San Juan de la Cruz, de quien hablaremos, su compañero fraile, pues es considerada una escritora clásica en la lengua española. Teresė, taip pat kaip ir jos bendražygis Kryžiaus Jonas, yra laikoma ispanų klasikinė rašytoja. Para algunos, a la altura de Cervantes, kai kurių autorių manimų, ji prilygsta Cervantesui. Una mujer que no se puede llamar escritora, por lo menos escritora profesional, de ningún modo. Ji buvo moteris, kurios nebūtų galima laikyti profesionalia rašytoja. Que escribió todas sus obras, las obras grandes que tenemos, por petición o por obligación, o petición de hermanas o los superiores, a veces obligándola. Ji visus savo kūrinius parašė arba kitų prašymų, arba liepta savo vyresniųjų. Pero ella, con su inteligencia y sus cualidades, también su voluntad, pero sobre todo su buen decir, escribe como hablaba, pues ha sabido expresar, que es una gracia, su experiencia. Y savo patirtimi ir taip pat savo tomis dovanomis sugebėjo perteikti savo patirtį, ją užrašyti. En esta experiencia entran lo que diríamos de alguna forma fenómenos también extraordinarios o
experiencia íntima muy extraordinaria y que en sí, confiesa ella, es inefable y lucha mucho para expresar lo que ha experimentado en su oración contemplativa que llama ella. Šiai patirčiai yra būdingi taip pat ir ypatingos patirtis, ypatingi fenomenai, kuriuos iš tikrųjų sunku aprašyti. Jinai sako, kad jie neapsakomi ir jinai stengiasi, kovoja tarsi su savimi, norėdama taip atpasakoti ir perteikti būtent tą kontemplatyvę maldą, kaip jį vadina. Pero aparte esta experiencia extraordinaria, contemplativa, hay muchas cosas, otros grados, constituyen su experiencia espiritual y humana. Bet tų ypatingų patirčių dar yra ir kitų daugybė dalykų ir paprastesnių patirčių, kurios sudaro jos žmogiškąją patirtį. Entonces, cuando hablo de que ha tenido la experiencia de la vida, su vida, ha sabido expresarla, me refiero a todo eso, no solamente a lo místico, extraordinario, sino... Kai sakau, kad jis sugebėjo perteikti savo gyvenimo patirtį, turiu omeny visą patirtį, ne tik ypatingus tuos fenomenus. Carisma carmelitano o el... Sí, el mensaje carmelitano. Kokia yra karmelitiškoji žinia arba charizma? Nosotros consideramos a Santa Teresa como nuestra madre fundadora. Mes laikome Šventąją Teresę savo motiną steigėją. Bueno, es fundadora no solo porque ha fundado monasterios y conventos también de frailes. Ji yra steigėja ne vien dėl to, kad įsteigė vienuolynus, tiek seserų, tiek brolių. Sino que es fundadora porque ha sido también maestra espiritual. Bet yra steigėja ir dėl to, kad ji buvo dvasinė mokytoja. De las hijas primero, pero también de los hijos. Pirmiausia savo dukterų, o paskui ir savo sūnų. Es doblemente fundadora, porque hay fundadores, claro, han fundado una congregación, una orden, pero no han tenido una expresión escrita y por lo tanto los hijos lo han heredado de ese modo, a través de los escritos, el espíritu rico de sus fundadores. Todėl ji yra steigėja dvejopa prasme, dėl tų vienuolynų steigimų ir dėl savo raštų, nes yra steigėjų, kurie įsteigė naujas bendruomenės vienuolynus, bet nepaliko raštų. Bueno, con esto quiero decir, ella es la fundadora y es la referencia principal del espíritu del Carmelo, mensaje del Carmelo, espiritualidad del Carmelo. Ella es la referencia fundamental. Ji yra tokis kaip karmelitiško dvasingumo pagrindinė atstovė, pagrindinė nuoroda, į ką mes žiūrime, kalbėdami apie karmelitišką dvasingumą. Y se puede señalar cuáles son en Santa Teresa los aspectos más vivos que perduran y que condicionan hoy también de alguna forma. Galime paklausti, kokie yra svarbiausi Teresės dvasingumo aspektai, kurie išlieka taip pat ir šiandien. Yo diría, primero, la experiencia de la humanidad de Dios por la experiencia y el amor de Cristo hombre. Sakyčiau, kad pirmiausiai yra Dievo žmogystės supratimas, pažinimas per Kristaus žmogystę. Dios es humano porque se ha manifestado en Cristo hombre. Dievas yra žmogiškas, nes jis apsireiškė Kristuje žmoguje. Humano entendemos en un sentido rico, completo, como cuando se dice una persona es humana. Žmogiškas, kai sakome žmogiškas, reiškia tą plačiąją, pilnąją prasme, kaip panašiai kaip kalbėdami apie kitą žmogų, sakome, jis labai žmogiškas. Jesus es humano
para Teresa, no solamente lo que enseña, etcétera, sino incluso en sus debilidades. Jesús Teresei yra žmogiškas ne tik dėl to, ką moko, bet netgi ir dėl savo silpnumo. Por eso hay estudios que se han hecho también acerca del amor, pero acerca también de la compasión, amor compasivo de Teresa hacia Jesús. Todėl yra studijų, kuriuose nagrinėjama ta meilė Teresės, užjaučianti meilė Kristui. Por supuesto, la compasión de Jesús hacia Teresa y hacia la humanidad. Žinoma, taip pat Jėzaus užuojauta, gailestingumas Teresei ir žmonijai. Así, la palabra que ella emplea mucho es Jesús amigo, un tan buen amigo. Todėl ji labai dažnai vartoja tą žodį Jėzus kaip draugas, bičiulis. Que nunca nos dejará como hacen los amigos del mundo. Kuris niekada mūsų nepaliks, kaip daro pasaulio draugai. Humanismo cristiano. Segundo, la oración, el mensaje de la oración como alma de la religión. Antras punktas, žinia apie maldą kaip religijos siela. Teresa habla de la oración en camino y habla en todas sus obras. Teresa kalba apie maldą tobulumo kelyje ir visose savo raštuose. Pero para ella la oración no es rezar solo, rezar o actos de oración. Bet jai malda tai nėra vien tik tai melstis lūpomis ar konkretus maldos aktai. Que son necesarios, esos actos son necesarios, pero no es aquella oración de la que habla ella. Nors tie aktai yra reikalingi, bet ji nekalba ne apie tai. Aquella oración de la que habla es el alma de la religión. Toji malda, apie kurią ji kalba, yra religijos siela. Sin esa oración, la religión se convierte en cumplimiento, en rito, en ceremonia. Be šios maldos religija taptų tik tai ceremonijų, apeigų, rytų ir įvairių įsakymų vykdymų. Y para ella la oración, que es el alma de la religión, consiste sobre todo en una relación de amor. Jai religija visų pirma yra meilės santykis. No es otra cosa, oración, a mi entender, dice, sino kaip jis sako, man malda yra nekas kita. Tratarse de amistad, tratar un trato amistoso con Cristo y con Dios. Draugiškas bendravimas, draugystė su Kristumi ir su Dievu. Todo esto juntamente con el amor y el sentir con la iglesia. Visa tai drauge su meile bažnyčiai ir bažnyčios tuo pojūčiu. En el camino de perfección, al principio narra ella para que se han juntado las hermanas en esta comunidad. Tobulumo kelio pradžioje ji aiškina, kodėl seserys susirinko toje bendruomenėje. Las noticias que le llegaban a Santa Teresa de Europa le hablaban de la ruptura de la iglesia, de la cristiandad. Teresė pasiekdavo žinios iš Europos, kalbančios apie bažnyčios skilimą. De iglesias quemadas, etcétera. Apie sudegintas bažnyčias ir taip toliau. Y por eso ella reacciona con gran sufrimiento y dolor. Todėl ji tai reaguoja didžiu kentėjimu ir skausmu. ¿Y qué puedo hacer yo? ¿Qué puedo hacer yo? Ką aš galiu padaryti? Por la iglesia, por la cristiandad. Dėl bažnyčios, dėl krikščionijos. Cumplir fielmente los consejos evangélicos con la mayor perfección. Tai yra kuo ištikimiausiai, kuo tobuliausiai laikytis evangelinių patarimų. Y este es el fundamento, el ideal, el sentido y el para qué que ella pone para su obra, el movimiento que va a comenzar. Tai yra jos naujojo Karmelio pamatas, dėl kurio ji visą savo darbą pradėjo. Junto a estos fundamentos teológicos
En Teresa encontramos un gran humanismo, una riqueza humana. Draugė su visais šitais minėtais dalykais dar Teresėje atpažįstame didelį humanizmą. Un gran equilibrio en juzgar y en aprender con la experiencia de la vida. Didelė vidinė pusiausvyra ir gebėjimą mokytis iš gyvenimiškos patirties. Ella no es así radical en la vida, lo que quiere son, lo importante para ella son las virtudes. Ji nėra, sakytume taip, radikali gyvenime, jai svarbios yra dorybės. En aquel tiempo en España había movimientos muy rigoristas. To laikmečio Ispanijoje buvo labai tokių griežtų rigoristinių judėjimų. Ambiente por el cual cuanto más riguroso era un movimiento se consideraba más perfecto. Kur atrodė, kad kuo griežtesnis yra judėjimas, gyvenimas, tuo yra tobulesnis. El que lea Santa Teresa se da cuenta que ella no pertenece a esa mentalidad. Kas skaito Šventąją Teresę, pastebi, kad ji nepriklausė šiam judėjimui. Ella quiere virtudes y quiere también un equilibrio en la vida. Ji norėjo dorybių ir pusiausvyros gyvenime. Bueno, Santa Teresa, pero el espíritu del Carmelo no termina en Santa Teresa. Tai yra Teresė, bet Karmelio dvasia neapsiriboja Teresė. Está San Juan de la Cruz. Kryžiaus Jonas. Hablaremos después. Dar vėliau apie jį kalbėsime. Lo que aporta San Juan de la Cruz. Pero está también Teresa de Lisieux. Taip pat yra ir Lisieux Teresė. Amor misericordioso. Gailestingoji meilė. Confianza de niño. Kūdikiškas pasitikėjimas. Hermana de increyentes y pecadores. Netikinčių ir nusidėlių sesuo. Heroicidad de la vida ordinaria. Paprasto gyvenimo heroizmas. Isabel de la Trinidad, recientemente canonizada. Neseniai kanonizuota trejybės Elzbieta. Acentúa todavía, refuerza lo que sabíamos y en el Carmelo, Santa Teresa misma, la inhabitación de la Trinidad en nosotros. Dar stipriau pabrėžia trejybės gyvenimą mumise. Ella dice, el sol que ha iluminado mi vida. Vadina trejybę saulę, kuri apšvietė mano gyvenimą. Saber que ella, la persona humana, es hogar de la Santísima Trinidad. Tas žinojimas, kad žmogus yra trejybės namai. Esta conciencia de la Trinidad presente es una cosa fácil. Es una cosa fácil y sencilla. Ir kad visa tai yra labai paprasta. Finalmente, Edith Stein. Galiausiai Edith Stein. Bueno, la filósofa judía convertida al catolicismo. Žydų filosofė atsivertusi į katalikybę. Un gran corazón, no solamente filósofa, sino un gran corazón. Ne tik filosofė, bet ir didelės širdies. Con mucha libertad ella piensa, el que busca la verdad busca a Dios. Ji sakė, kas ieško tiesos, ieško Dievo. Esta búsqueda fue para ella, lo dice, en un tiempo, la búsqueda fue mi única oración. Ji sako, kad buvo laikas, kai tas tiesos ieškojimas buvo mano vienintelė malda. Palabras muy profundas y que nos consuela mucho a nosotros mismos. Labai gilus žodžiai ir kurie mus pačius paguodžia. Respecto a la comprensión de la religión y de la fe en el mundo. Taip pat mastant apie tikėjimo supratimą ir bueno, pasaulį. Y también se puede añadir en Edith Stein finalmente que ella representa el Carmelo en el campo de concentración. Galiausiai apie Edith Stein galima dar paminėti, kad ji atstovauja Karmelį koncentracijos stovykloje. De modo que hay un pensador Shibara, Eri Shibara, jesuita, polaco-alemán, vienas mąstytojas jėzuitas, que conoció y dirigió en algún momento a Edith Stein. Pažinojęs ir kurį laiką vadovavęs Edith Stein fue sacada de la contemplación del Carmelo, de la vida silenciosa jis que ella siguió. Sako, kad Edith Stein buvo išvesta iš Carmelo, iš tylios kontempliacijos. Y fue llevada a vivir ese Carmelo
en un servicio a niños abandonados que habían abandonado las madres en el campo de concentración. Atvesta į koncentracijos stovyklą tarnauti apleistiems vaikams. En el poco tiempo hasta que fue gaseada. Kol mirė dujų kameroje. Bueno, todo esto es de alguna forma la espiritualidad del Carmelo, es una cosa compleja. No es mérito nuestro. Karmelitiškasis dvasingumas, tai yra sudėtinga tema didelės tos figūros. Labai išsamus atsakymas buvo. Jaučiu, kad reikia kažkokio tokio intermezzo, tai noriu mūsų stalo moteriškosios pusės tiesiog paprašyti keliais sakiniais pasakyti, kas jums pasirodė reikšminga šitoje knygoje. Žodis po žodį skaitėt. Aš dabar esu su dviem skyriais paskutiniuoju metu, tai labiausiai man dabar šiuo metu, nesakau, kad tai patys geriausiai kažkokie skyriai, ne, tiesiog man dabar labiausiai atliepia 26 skyrius ir 6. Tai 26, kur jinai kalba apie būdą sutelkti mintis, kur jinai sako, kad neprašau jūsų labai iškeliai mąstyti, neprašau jūsų turėti daugybę minčių. Paskaitysiu tada. Ir visi galite atsiversti savo knygas. 26 skyrius, 3 poskyris. Dabar jūsų neprašau apie jį mąstyti, daryti daugybę išvadų, ar protu didžiai ir subtiliai svarstyti. Te prašau tik žvelgti į jį. Juk kas jums neleidžia nukreipti sielos akis, bent akimirkai, jei ilgiau negalite, iš į viešpatį. Juk įstengiate žiūrėti į labai bjaurius dalykus, tad kodėl negalėtumėte žvelgti į patį gražiausią dalyką, kokį tik galima įsivaizduoti. Jūsų sužadėtinis dukterys niekada nenuleidžia akių nuo jūsų. Jeigu patiri sunkumus ar liūdi, žvelk į jį einantį į sodą. Koks didis sielvartas buvo apėmęs jo sielą. Arba žvelk į jį pririštą prie stulpo, apimtas skausmų. Visas jo kūnas sukapotas į gabalus iš didžios meilės tau. Tiek kančios, vienų persekiotas, kitų apspjaudytas, draugų išsigintas, jų apleistas, neturintis, kas jį užstotų, sukaustytas šalčio, paliktas tokioje vienatvėje, tad jūs galite vienas kitą paguosti. Toliau 6 poskyris. O pasaulio viešpatie, tikrasis mano sužadėtini, gali jam sakyti, jei išvydus jį tokį susigraudino tavo širdis ir trokšti ne tik žiūrėti į jį, bet džiaugiesi galėdama su juo kalbėtis nesukurtomis, o savo širdies skausmo maldomis, nes jis nepaprastai jos vertina. Ačiū, labai išsamei tai perdudame impresijos žodį Elvyrai. Taip, ačiū. Aš nebūsiu labai originali. Man didžiausia įspūdį iš tiesų paliko tai, ką akcentavo ir mūsų svečias. Tai yra, kaip šioje knygoje atsiskleidžia Teresės požiūris į Kristaus žmogiškumą. Kitas dalykas, kaip jinai asmeniškai su juo kalbasi. Ir trečias dalykas, kuris visą laiką mane tiesiog suglumdydavo, galima sakyti, kai aš surasdavau, kad Teresė yra absoliučiai aktuali šiandien. Ir tai, ką mes kažkada mano jaunystėje atrasdavome charizmatinėme judėjime, atrodė, kad mes atrandame kažkokius ypatingus naujus dalykus, tai ir tuos klausimus, kuriuos kartais dabar užduoda ir jauni žmonės, ir žmonės, kurie tą tradicinį tikėjimą labiau išpažįsta, tai stulbinamai aktualu tai buvo tais laikais ir tai stulbinamai aiškiai, drąsiai, laisvai pasakyta Teresės. Aš galima, jeigu galima, susilaikysiu nuo atsakymų. Na taip, vertėjai patinka visa knyga. Taip. Nuo pirmo žodžio iki paskutinio. Taip. Labai diplomatiškas atsakymas. Ir, na ką,
Turbūt dabar galėtume pereiti prie daug mažesnės knygutės, Kryžiaus Jono. Nežinau, ar įmanoma lyginti jų didumą. Jie abu du didus savaip. Galima labiau mėgti gal Šventoje Jėzaus Teresę, arba kiti galbūt mėgsta griežtesnį, precizišką Kryžiaus Joną. Tačiau šita knyga yra ypatinga ir mes pripratę prie didžiųjų jo raštų, kopimas į Karmelio kalną arba tamsioji naktis, o čia atrodo tik tai tokie pabiri žodeliai, bet kokia yra juose jėga. Aš nelietuviškai skaičiau iš pradžių šviesos ir meilės posakius ir mane jie veikia kažkokiu tai ypatingu būdu. Aš galėdavau dienų dienas, metų metus galvoti apie vieną ir tą patį pasakymą. Ir tai vat noriu paklausti dabar tėvo Luis, kuo ypatinga ši knyga Kryžiaus Jono šviesos ir meilės posakiai. Bueno, pregunta entonces, ¿qué tiene de especial este libro? No en general San Juan de la Cruz, sino este libro, sí, ¿no? Sí. Sí. San Juan de la Cruz, sobre todo, es considerado como poeta, es decir, su fama superior es como poeta. Kryžiaus Jonas visų pirma yra garsus kaip poetas. Y ha habido estudiosos que, reconociendo esta supremacía de la poesía, han disminuido de alguna forma el valor de su prosa. Buvo tokių tyrinėtojų, kurie aukštindami jo poeziją savotiškai nuvertino jo prozos veikalus. Incluso separando los poemas y los tratados o glosas, explicaciones que él tiene sobre las poesías. Savotiškai atskirdami jo poeziją nuo tų paaiškinimų ar komentarų prozą. Este método hay que considerar muy equivocado. Šis aiškinimo būdas yra iš tiesų labai klaidingas. Y arbitrario. Ir šališkas. Sí, se puede comprender que los tratados, las obras en prosa, aun cuando sean comentarios a la poesía, a veces se alejan mucho de la poesía misma. Žinoma, galima suprasti, kad kartais tie komentarai, nors yra tų eilėraščių komentarai, jie nutolsta nuo paties eilėraščio. Pero en las obras en prosa hay dos valores importantísimos sin los cuales San Juan de la Cruz no sería San Juan de la Cruz. Bet jo prozos kūriniai pasižymi dviejomis savybėmis, be kurių Kryžiaus Jonas nebūtų jis pats. Primeramente, respecto a la poesía misma, hay partes de sus obras, sobre todo en cántico espiritual y en la llama. Pirmiausia, jo raštuose, prozos kūriniuose yra tokių vietų, ypač dvasinėje giesmėje. Y llama de amor viva. Ir gyvojoje meilės liepsnoje. Son dos poemas grandes. Y en el comentario quiero decir, hay partes donde retoma, se puede decir, la experiencia poética y mística y expande en prosa con no menos poesía y arrebato que en los poemas. Galima sakyti, kad tose tų eilėraščių komentaruose yra tokių vietų, kur jis su nemenkesniu poetiniu įkvėpimu komentuoja ir jie tikrai prilyksta jo eilėraščiams. Y por otra parte, en las obras que se llaman Noche Oscura, en prosa, comentario al poema del mismo nombre. Kita vertus, tamsiosios nakties knygoje, kuri yra komentaras to paties pavadinimo eilėraščiui. Y en el tratado Subida del Monte Carmelo. Ir Karmelio, kopime į Karmelio kalną. Que también es otro intento de explicación de la noche oscura. Kuris taip pat yra kaip tarsi bandymas paaiškinti tamsiąją naktį. Aparte la poesía que me he referido en estas obras, hay un intento fortísimo de intuir, de captar la realidad humana
frente a la trascendencia, a la divinidad. Šiuose dviejose mano minėtose kūriniuose yra labai toks stiprus bandymas suvokti žmogiškąją patirtį. La situación del hombre enfermo. Žmogaus sergančio, ligoto žmogaus situacija. Y por otra parte señala un camino en la noche. Ir nurodyti jam kelią naktyje. Donde parece decir que el hombre llega a tocar la divinidad, puede tocar de alguna forma. Atrodo, kad jis tam tikra prasme gali prisiliesti prie dievystės. De modo que esos textos son hermosísimos del punto de vista humano. Šie tekstai yra labai gražus žmogiškoje prasme. Y tienen una belleza propia de la percepción del ser humano en relación a la divinidad. Pasižymi savitu grožiu to žmogaus asmens santykyje su Dievu supratimu. Y por eso digo, si solo tuviéramos las poesías, los poemas, no, San Juan de la Cruz, muy bien, muy hermoso, pero nos faltaría todo esto de San Juan de la Cruz, jeigu, no menos importante. Jeigu turėtume tik Kryžiaus Jono eilėraščius, taip būtų labai gražu, bueno, bet trūktų esminių dalykų, kuriuos minėjau. Entonces, esta obra, en comparación con esas otras a que nos hemos referido, šitas jo kūrinys, lyginant su kitais, kuriuos minėjau, es una obra sencilla y humilde. Yra paprastas, nedidelis. Son dichos, son sentencias, posakiai, sentencijos, breves avisos, exhortaciones, trumpi patarimai, paraginimai, a veces oraciones también, kartais maldos, que los editores han publicado últimamente bajo este nombre muy expresivo, kurios pastarųjų laiko leidėjai išleido šiuo išraiškingu tokiu pavadinimu. Dichos de luz y amor. Šviesos ir meilės posakiai. San Juan de la Cruz en prosa tiene un estilo normalmente muy denso, pensado, radical, categórico, diríamos. Kryžiaus Jono proza yra labai tokia koncentruota, radikali, a veces sí, puede resultar también un poco paradójico por la radicalidad. Kartais dėl savo radikalumo atrodo paradoksali. Porque quiere imprimir en el lector su pensamiento, la importancia de lo que está diciendo. Nori skaitytojui įspausti savo mintį ir svarbą tų dalykų. Bueno, pues ese su estilo de su obra se refleja también aquí. Šitas jo rašymo stilius taip pat atsispindi ir šiame kūrinėlyje. El estilo de sentencias como sentencias, pues también hay en sus otras obras. De hecho, se dice que si quisiéramos, podríamos espigar muchas, muchas sentencias en sus obras en prosa. Jo kitose prozos kūriniuose taip pat yra daugybė tokių trumpų frazių, sentencijų, sakoma net, kad galėtume ir iš jo kitų darbų surinkti tokių posakių rinkinį. Naturalmente, para conocer a San Juan de la Cruz en su riqueza, hay que leer también y conocer esas obras grandes. Pero aquí hay una anticipación. Norint pažinti visą Kryžiaus Jono turtingumą, žinoma, reikia skaityti visus kitus, visus jo kūrinius, bet čia yra tarsi toks pavyzdėlis. Mes kalbame apie šias dvi knygas. Noriu pasidalinti savo šiandienos atradimu. Galite susirasti 24 sentencija. Musė nutūpdama ant medaus trukdo savo skristi ir sila prisiriždama prie dvasinio skonėjimuose trukdo savo laisvei ir kontempliacijai. Mane sužavėjo tas šuolis, žinot, kiekvieną kartą dabar, kai pamatysiu musę, kur nors įklimpusią, aš prisiminsiu Kryžiaus Joną. Ir galvoju dabar tiesiog gana man šnekėti, gal jūs norėtumėt ką nors pasakyti arba paklausti svečių. Turit klausimą, ar ne? Turiu klausimą svečiui iš Ispanijos. Jis minėjo, kad be vidinės maldos religinė būtų religija tik kaip rytas, apie jų atlikimas tuščia, neužpilyta, ar ne? Norėčiau paklausti, ar kunigų seminarijo kunigai praktikuoja vidinę maldą, arba
kaip sakyti, kaip siekiamybė yra, nu, link kontemplyvos maldos. Kiek žinau, dabartiniai seminarijoje jauni klierikai turi rekolekcijas ir dalyvauja ir karmelitiškos, ir kitose. Nežinau, kaip anksčiau buvo galimybė dalyvauti, susipažinti su tais dalykais. Ir ar kontemplatyvios pakraipos, sakykime, ignaciškos, ar Tomo Mertono mokymas veda link ten pat. Ačiū. Bueno, si he entendido bien. Claro, hay una oración, ella, Santa Teresa, habla de la oración con los labios, oración vocal. Šventoji Teresa kalba ir apie lūpų maldą. Y habla de la oración litúrgica y de la Eucaristía y de la misa también. Ir apie liturginę maldą, Eucaristiją. Valora muchísimo. Labai vertina. Habla de la oración mental, oración interior, oración contemplativa. Kalba apie minties maldą, vidinę maldą ir kontemplatyvę maldą. Claro, todas estas cosas son actos humanos. Lo que ella persigue es la oración. Tai yra žmogiški veiksmai, žmogiški aktai. Ji siekia maldos. Como en España existió alguna vez un eslogan, café, café. Kaip ispaniškai kartais sakoma. Café auténtico. Yra toks posakis iš ispaniškai. Kava, kava reiškia, tikra kava turi būti. También ella pretende. Taip ir malda turi būti, tikra malda. La oración. Malda, por tikra eso, malda. A las hermanas que se supone que llevan una vida de oración, les recuerda siempre hermanas, pero hay que avanzar también en las virtudes, muy humildemente y con paciencia, pero virtudes y obras de servicio. Seserims, kurios, reik manyti, gyvena maldoje, maldos gyvenimą, jie taip primena, kad reikia ir dorybių, ir reikia tarnavimo, tarnystės. Entonces, si a los seminaristas les enseñan la oración interior, ¿no? Está preguntando. Oración interior. Klausiate, ar seminarijoje mokoma vidinės maldos? Está muy bien. Corresponde, diría yo, a la oración mental de Santa Teresa. Está bien. Pero los seminaristas, naturalmente, que aprenderán también la oración vocal y la litúrgica. Žinoma, todo gerai, manau, kad seminarijoje mokoma visokios maldos, lo taip pat ir liturginės ir lūpų maldos. Santa Teresa quiere enseñar por su experiencia, por contacto, diríamos, por contacto, que todas esas formas de oración, que son actos humanos, deben perseguir llegar a ser oración auténtica. Teresė moko, kad visi šie žmogiški aktai, visi tie maldos būdai taptų tikra malda. No significa que mientras no llegamos a la perfección todo sea inútil. No, tai nereiškia, kad tol, kol nepasieksime tobulumo, viskas neturės prasmės. De hecho, ella dice alguna vez, Dios nos libre de gente tan espiritual que quieren convertir todo en contemplación perfecta. Netgi jie sako, kartą sakė, Dievas mus te apsaugo nuo tokių dvasingų žmonių, kurie nori viską paversti tobulą kontempliaciją. Naturalmente que ella quiere la contemplación perfecta, pero si no hay eso, hay muchos grados inválidos. Žinoma, jie nori tos kontempliacijos, bet yra daugybė laipsnių tame. Beklausant, man toks įspūdis susidarė, kad Teresės raštai buvo daugiau skirti vienuolėms ir jų kaip auklyba, kaip regulos formavimas. Gal klystu? Ir aš tada norėčiau paklausti, nes jūs irgi minėjote, kad vis tik kiek daug šventųjų tapo būtent vienuolių. Ar tie visi raštai turėjo reikšmę pasauliečiams formuotis, nu, sakykim, siekti šventumo kaip kitų raštai. Deciros que en la vida de Santa Teresa hay seglares, comenzando por un hermano suyo. Teresės gyvenime buvo pasauliečių, pradedant vieno jos, iš jos brolių. Sus hermanos, que eran 9 varones. Jos broliai buvo 9 vyrai.
Uno fue soldado a Italia. Vienas kaip kareivis išvyko į Italiją. Y ocho fueron a América a probar fortuna. O likusiai 8 išvyko į Ameriką ieškoti laimės. Como soldados y gobernadores, etcétera. Kaip kareiviai ir valdytojai ir taip toliau. Uno que volvió, su hermano Lorenzo. Vienas iš jų, kuris grįžo. Conservamos cartas de correspondencia entre los dos, es biografía conocida. Yra išlikę jų susirašinėjimas su Teresės ir jos brolio Laurino Lorenzo. Pues este hombre, padre de familia, con dos hijos, jis etcétera. Buvo šeimos tėvas, turėjo tris vaikus. Santa Teresa de alguna forma o no de alguna forma realmente fue su directora espiritual. Šventoji Teresė buvo jo dvasios vadovė. Y él trató de vivir plenamente según los consejos de Santa Teresa. Ir jis stengėsi iki galo gyventi jos patarimais. Como seglar. Kaip pasaulietis. Hasta el punto de que dentro de su evolución espiritual él sintió escrúpulo de que no podía dedicarse mucho a la espiritualidad según creía él. Buvo momentas jo dvasinėje kelionėje, kai jis galvojo, kad negali labai daug laiko skirti maldai, kaip jis įsivaizdavo. Porque tenía que dedicar también su tiempo y su atención a sus bienes en favor de sus hijos. Nes turėjo taip pat skirti laiko rūpinimuisi savo turtu ir vaikais. Y Santa Teresa le dice: "No, ningún escrúpulo, debes hacerlo, debes preocuparte Sako, de tus hijos y de los bienes y para y de su futuro." Sako, neturėtum jausti jokio skrupulo, nes iš tikrųjų tu turi rūpintis savo turtu ir savo vaikais. El cumplimiento de esos deberes no va contra la oración y contra la espiritualidad, lo contrario. Šių pareigų atlikimas visiškai neprieštarauja nei maldai, nei kontempliacijai. Ja, ella contemplativa, vida contemplativa, le dice, y además la oración no es cuestión de tiempo, es otra cosa. Kontemplatyvi vienuolė jam sako, ir iš tikrųjų malda tai nėra laiko klausimas. Bueno, y hoy en día, por supuesto, existe lo que llamamos el Carmelo o la orden seglar laica del Carmelo. Kaip žinome, egzistuoja atšaka, ordino atšaka, pasauliečių ordinas, pasauliečių karmelito ordinas. Y se alimentan según las cualidades y preferencias, más o menos, de los diversos autores que hemos citado del Carmelo. Kurie savo dvasę maitina minėtais, mūsų jau minėtais dvasiniais autoriais. Claro, las ediciones que se hacen en español, que son miles de ejemplares, por ejemplo, y en otras lenguas, se hacen no para los carmelitas žinoma, que ya tienen las obras, sino para la gente seglar. Žinoma, ir Teresės raštai, ir kiti raštai, kurie yra leidžiami ir ispaniškai, tūkstančių egzempliorių tiražu, jie nėra skirti vien tik jos ordino nariams, jiems to nereikėtų. Sí. Claro, ahí se trata de entender bien y de comprender y separar las cosas muy concretas y de lugar con la sustancia, pero eso nos pasa también con el evangelio. Reikėtų mokėti skirti tokius praktiškus ar tam laikmečiui priklausiusius dalykus nuo kitų, bet panašiai mums yra ir skaitant evangeliją. Ačiū labai svečiams iš toli atvykusiems. Normaliai dabar turbūt reikėtų sakyti, eikite, gerkite ispanišką vyną, valgykite ispanišką sūrį, ispanišką dešrą ir pirkite knygas. Bet galima pabaigsime kitaip. Aš paprašysiu sesers Ievos perskaityti labai gražią kryžiaus Jono maldą. Meilės pagautos sielos malda. Viešpatie Dieve, mano mylimasis, jei tebe prisimeni mano nuodėmes, ir dėl jų nepadarai, ko prašau, įvykdyk per jas, mano Dieve, savo valią, to aš labiausiai trokštu, ir parodyk savo gerumą bei gailestingumą, kad iš jų būtum pažintas. O jei lauki mano darbų, kad dėl jų išklausytum mano maldavimą,
Suteik man juos ir padaryk. Taip pat ir kentėjimus, kuriuos nori priimti. Teesie. O jei nelauki mano darbų, kogi lauki maloningiausias mano viešpatie? Kodėlsi? Galiausiai tavęs prašau malonės ir gailestingumo tavo sūnuje. Tad imk mano grašį, nes jo trokšti, ir suteik man šį gėrį, nes ir to trokšti. Kas išsivaduosi žemos elgsenos ir žemo būvio, jei tu nepakelsi jo prie savęs meilės tyrumu mano Dieve. Kai pakilsi iki tavęs žmogus, pagimdytas ir išaugintas žemybėje, jei tu pats viešpatie nepakelsi jo tąją ranką, kurią jį sukūrei. Netimsi iš manęs, mano Dieve, to, ką kartą man atidavėjai savo vienatinėme sūnuje Jėzuje Kristuje. Jame man atidavėjai visą, ko trokštų. Todėl aš džiaugiuosi, nes tu nedelsi, jei aš laukiu. Ko ta delsi, jau dabar galėdama mylėti Dievą savo širdyje? Mano yra dangus ir mano žemė. Mano yra tautos. Teisieji yra mano ir nusidėjėliai. Angelai yra mano ir Dievo motina. Ir visa yra mano. Ir pats Dievas yra mano ir man. Nes Kristus yra mano ir visas man. Ko tad prašai ir ieškai mano sielą? Visa tai yra tavo ir visa tau. Nesitenkink mažesniu ir nežiūrėk trupinių byrančių nuo tavo tėvo stalo. Išeik ir didžiuokis savo garbe. Pasislėpk joje ir džiaukis. Ir tai, ko prašo tavo širdis, išsipildys. Tai linkiu gero kelio tobulumo kelyje ir šviesos bei meilės akimirkų jūsų gyvenime. Sudėjau.